Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Madhava Radha Madhava Shri Radhe Jaya Radha Madhava Radha Madhava Shri Radhe Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. We'll read from Bhagavad Gita, 12. 12:20. Mm-hmm. You name the book? I have. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So we'll be reading today from Bhagavad Gita,
Šiandieną skaitysime iš Bhagavad Gitas. Chapter 12, verse 20. 12 skyrių 20 tekstas. And today's lecture will be very interesting, I think. Ir aš manau, kad šiandienos paskaita bus labai įdomi. Because we won't just listen to some theory, but we will also have some practical application. Nes mes ne tik tai klausysimės kažkokios teorijos, bet taip pat turėsime ir praktinį pritaikymą. So we'll have some exercise that we will all do together. Mes turėsime pratimą, kuriuos visus kartu darysim. Which will be very interesting. Ir tai bus labai įdomu. So the verse goes as follows. Posmas skamba taip. Yetu tamamritam idam yatoktam paryupashate shadadhana matparama bhaktaste tivame priyaha. Those who follow the imperishable path of devotional service and who completely engage themselves with faith, making me the supreme goal, are very, very dear to me. Kas pasišventęs su tvirtu tikėjimu žengia šiuo amžino atsidavimo tarnystės keliu, mane laikydamas aukščiausiu tikslu, tas labai, labai brangus man. Prabhupados komentaras. In this chapter, from verse 2 through the end, from my aveshya mano ye mam, fixing the mind on me, through yeto dhammamritam idam, the religion of eternal engagement, the Supreme Lord has explained the process of transcendental service for approaching Him. Such processes are very dear to the Lord, and He accepts a person engaged in them. The question is, who is better? One who is engaged in the path of impersonal Brahman, or one who is engaged in personal service of the Supreme Personality of Godhead? Was raised by Arjuna, and the Lord replied to him so explicitly that there's no doubt that devotional service to the Supreme Personality of Godhead is the best of all processes of spiritual realization. In other words, in this chapter, it is decided that through good association, one develops attachment for pure devotional service, and thereby accepts a bona fide spiritual master, and from him begins to hear and chant and observe the regulative principles of devotional service with faith, attachment and devotion, and thus becomes engaged in transcendental service of the Lord. This path is recommended in this chapter. Therefore, there's no doubt that devotional service is the only absolute path for self-realization, for the attainment of the Supreme Personality of Godhead. The impersonal conception of the Supreme Absolute Truth, as described in this chapter, is recommended only up to the time one surrenders himself for self-realization. In other words, as long as one does not have the chance to associate with a pure devotee, the impersonal conceptions may be beneficial. In the impersonal conception of the Absolute Truth, one works without fruitive results, meditates, and cultivates knowledge to understand spirit and matter. This is necessary as long as one is not in the association of pure devotees. Unfortunately, if one develops directly a desire to engage in Krishna consciousness and pure devotional service, he does not need to undergo step-by-step improvements in spiritual realization. Devotional service, as described in the middle 6th chapter of Bhagavad Gita, is more congenial. Congenial? One need not to bother about materials to keep body and soul together, because by the grace of the Lord, everything is carried out automatically. Komentaras. Šiame skyriuje, pradedant antruoju posmu, mai avėšė mano jėmam, į mane sutelkia protą, iki paskutiniojo, jei tu dharmam ritam, ši amžinosios tarnystės religija, aukščiausias viešpats kalbėjo apie transcendentinės tarnystės, kuri leidžia ateiti pas jį metodus. Visus šios metodus viešpats labai vertina ir neatstumia nei vieno, kuris jam tarnauja. Į Arjunos klausimą, kas geriau, ar eiti be asmenio brahmano pažinimo, ar asmeniškos tarnystės aukščiausiam Dievo asmeniui keliu, viešpats atsako labai aiškiai, nepalikdamas menkiausios abejonės, kad geriausias iš visų dvasinio pažinimo kelių yra atsidavimo tarnystė Dievo asmeniui. Kitaip sakant, šis skyrius prieina prie aiškios išvados, kad bendravimas su iškeliomis sielomis skatina norą
užsiimti atsidavimo tarnystę, o jie savo ruožtu paskatina norą kreiptis į tikrą dvasinį mokytoją. Gavęs dvasinio mokytojo įšventinimą, mokinys su tikėjimu širdį klausosi mokytojo kalbų apie viešpatį, kartoja viešpaties vardus ir laikosi reguliatyvinio atsidavimo tarnystės taisyklių. Taip prasideda jo transcendentinės tarnystės viešpačioj kelias. Šiame skyriuje viešpats rekomenduoja būtent atsidavimo tarnystės kelią, todėl nėra jokios abejonės, kad atsidavimo tarnystė yra vienintelis absoliutus savęs pažinimo kelias, leidžiantis pasiekti aukščiausią Dievo asmenį. Besmenė absoliučios tiesos suvoktis, kaip rašoma šiame skyriuje, paranki tik iki tol, kol žmogus nenusilenkė Dievui ir nestojo į savivokties kelią. Trumpiau sakant, kol žmogus neturi galimybės bendrauti su tyru bhaktu, jam gali būti naudingas ir besmenio aspekto suvokties kelias, nes juo eidamas jis atsižada savo veiksmo vaisių, medituoja ir įgyja žinias, padedančias suvokti skirtumą tarp dvasios ir materijos. Tai svarbu, kol jis nepradėjo bendrauti su tyru bhaktu. Bet jei žmogui nusišypso sėkmė ir jis iš karto susidomi atsidavimo tarnystę, tai yra Krišnos sąmonės praktika, jam nereikia pereiti visų šių dvasinės savivokties pakopų. Atsidavimo tarnystė, apie kurią rašoma 6 viduriniuose Bhagavad Gitos skyriuose, yra artimesnė gyvosios būtybės prigimčiai. Bhaktui nebereikia rūpintis, kaip pragyventi. Viską, kas būtina viešpaties malonė, jis gauna savaime. Tai baigėsi Bhaktivedanta 12 Bhagavad Gitos skyriaus, pavadinto atsidavimo tarnystė, komentaras. Om Jnana Timidandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpatarubhyascha Kripasindubhya evacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Shunyavari Pashyatya Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So this verse I found very interesting. Man atrodo šis posmas labai įdomus. In the beginning, Krishna says Pradžioje Krišna sako, that those who follow this imperishable path of devotional service tai yra tie, kurie eina šituo nenykstančio atsidavimo tarnystės keliu and who completely engage themselves with faith, ir kurie visiškai su tikėjimu užsiima šituo keliu, making me the supreme goal, are very, very dear to me. padarė mane aukščiausiu savo tikslu, yra labai labai brangus man. There's a few very interesting points in this particular verse. Ir šiame posme, konkrečiam posme, yra keletas labai įdomių momentų. First of all, Krishna says that this path of devotional service is imperishable. Pirmas dalykas, Krišna sako, kad šis atsidavimo tarnystės kelias yra nenykstantis. So this path of devotional service is a path that is eternal. Tai yra šitas kelias yra amžinas kelias. It's something that cannot be broken. Tai yra tai, ko negalima sugriauti. It's a path that cannot just disappear. Tai yra kelias, kuris negali tiesiog išnykti. So therefore Krishna says those who follow the imperishable path of devotional service. Todėl Krišna sako, kad tie, kurie eina šituo nenykstančio atsidavimo tarnystės keliu, And then those who engage with full faith. ir taip pat tie, kurie užsiima su visu savo tikėjimu. Faith is not just like a standard belief system of like,
I believe this or I believe that. Ir tikėjimas nėra įsitikinimo sistema, kad aš tikiu tuo arba tikiu anuo. But Krishna talks here about a transcendental faith. Krišna kalba čia apie transcendentinį tikėjimą. The faith that is based on a realization. Tikėjimas, kuris yra grindžiamas patirtimi. And the realization is that this path of devotional service can bring me close to Krishna. Ir ta patirtis yra tai, kad atsidavimo tarnystės kelias gali priartinti mane prie Krišnos. And then Krishna says, those people who make me my goal Ir tada Krišna sako, tie, kurie padaro mane savo tikslu, are very, very dear to me. yra labai labai brangus man. So he affirms that this devotional service Taigi jisai patvirtina, kad šita atsidavimo tarnystė attracts you to the Supreme Lord, pritraukia jūs prie aukščiausio viešpaties, but also the Supreme Lord enters a relationship with you. bet taip pat aukščiausias viešpats priartėja prie jūsų And you become very, very dear to him. ir jis tampat labai labai brangus jam. Srila Prabhupada in the purport, he talks about the difference between impersonalism or impersonal realization and spiritual realization. Ir Prabhupada savo komentare kalba apie impersonalų suvokimą ir apie dvasinį suvokimą, transcendentinį suvokimą. As we know, there are multiple paths in Vedic culture. Mes žinome, kad vedinė kultūra yra daug kelių. There's the path of impersonalism, Yra impersonalizmo kelias, where you think that this world is all Maya, kai jūs galvojate, kad visas šis pasaulis yra maja, this world is all illusion, kad visas pasaulis yra iliuzija. and you're basically also a sort of illusion. Ir jūs taip pat esate tam tikrą prasme iliuzija. But at the same time, you yourself, you're the only existence Bet in this universe. Bet tuo pat metu jūs pats ir esate vienintelis tai, kas egzistuoja visatoje. But we as Vaishnavas, we don't think like this. Bet mes vaišnavai negalvojam taip. And Srila Prabhupada says that with this sort of thinking, you cannot get very far. Ir Prabhupada sako, kad taip mąstydami mes negalime toli nueiti. You stay at the platform of impersonal realization, and that's it. Jūs pasieksite impersonalaus patyrimo padėtį ir tai viskas. But then you have the devotional service. Bet taip pat mes turime atsidavimo tarnystę. And the devotional service needs a specific type of surrender. Ir atsidavimo tarnystė reikalingas specifinis atsidavimo tipas. And Krishna says here, one has to engage in that path of devotional service. Krišnas sako, kad reikia eiti šituo atsidavimo tarnystės keliu. With that faith. Su šituo tikėjimu. How do we create, or how do we know that we are on the path of devotional service, and how do we create faith? Ir kaip mes žinome, kad mes einame šituo atsidavimo tarnystės keliu ir kad mes turime tinkamą tikėjimą. Srila Prabhupada explains to the purport that we have to accept a bona fide spiritual master. Prabhupada komentare sako, kad mes turime priimti bona fide dvasinį mokytoją. Why is that? Ir kodėl taip? The bona fide spiritual master is giving us the knowledge and the understanding Bona fide dvasinis mokytojas duoda mums žinias ir supratimą of our relationship, apie mūsų santykį, of this world, apie šito pasaulio ir of what our goal is. taip pat apie tai, koks yra mūsų tikslas. So we have these three aspects here. Taigi mes čia turime tos tris aspektus. And this is, so to speak, our formula of devotional service. Ir tai yra mūsų atsidavimo tarnystės formulė. Understanding that, okay, we are here in this world. Suprasti, kad mes esame taip šitame pasaulyje. This world is not just an illusion, the world is reality, it exists. Ir kad šis pasaulis nėra tiesiog iliuzija, šis pasaulis yra realybė, jis egzistuoja. But there is a cover of illusion. Bet jisai yra padengtas iliuzijos. Of thinking that we are this body and we are the mind. Tai yra tos iliuzijos, kai mes galvojame, kad aš esu šis kūnas ir šis protas. Then we receive the knowledge of devotional service. Ir tada mes gauname žinias apie atsidavimo tarnystę. We start practicing it using practical application. Mes pradedam praktikuoti tai naudodami praktiškus įrankius. Because devotional service is not just reading or hearing about it. Nes atsidavimo tarnystė nėra vien tik tai skaityti ir klausytis apie tai. But devotional service is about your own experience in this life and with Krishna. Bet atsidavimo tarnystė taip pat yra ir mūsų pačių patirtis šiame gyvenime, patirtis su Krišna. Because otherwise it just becomes a plain belief. Nes kitokia atveju tai būtų tiesiog plokščias tikėjimas. It becomes not a knowing. We just believe in something. Ir būtų netgi šiek tiek įkyru, nuobodu, kai mes tiesiog būtumėm įsitikinę. We can say it becomes a theory. Mes galime sakyti, tai tiesiog būtų teorija.
A theory can be true, a theory can be not true, right? Teorija gali būti teisinga, gali būti neteisinga. Yes, the perfect example of the Big Bang theory. Tobulas pavyzdys yra didžiojo sprogimo teorija. It's just a theory. Nobody knows. Tiesiog teorija, o niekas nežino. Even for us, we read in our devotional scriptures that the world and the universe has been created in a certain way. Netgi mes atsidavę, mes žinome, kad visata buvo sukurta tam tikrų būdų. But for us at the moment, it is very theoretical. Bet dabartiniu metu mums tai taip pat yra teoriška. It is very hard to understand what exactly happened. Labai sunku suprasti, kas iš tiesų įvyko. Why is that? Because we are limited with our senses. Ir kodėl taip yra? Dėl to, kad mūsų juslės yra labai ribotos. Our senses only accept what we can see, what we can touch, what we can feel. Mūsų juslės gali suvokti tai, ką galime pamatyti, galime paliesti, ką išgirsti. And this is the reality that we live in. Ir tai yra realybė, kurioje mes gyvenam. There's always the question that one gets many times from people that don't believe in God. Labai dažnai girdime klausimą iš žmonių, kurie netiki Dievu. They say, okay, you believe in God? Show me God. Jie sako, na gerai, tu tiki į Dievą, parodyk man Dievą. So how do you show God O now? kaip jūs galite parodyti Dievą? It's not something that is physically available for our vision at the moment. Tai nėra tai, kas mums lengvai pasiekiama mūsų regėjimui šiuo metu. Although, according to the Vedic scriptures, Nors pagal Vedų šventraščius, we say that the God is actually visible to us physically. mes iš tikrųjų sakome, kad Dievas yra regimas mums fiziškai. Where? In the sun. Kur? Saulėje. Because it said that the Lord resides as Surya Narayana. Nes yra sakoma, kad viešpats jisai gyvena kaip Surya Narayana. It said that he's residing in the Savitra Mandala. Jisai sako, kad Dievas gyvena Savitra Mandaloj. Savitra Mandala Madhyavarti Narayana Sarasijasana Sanivishta Kiravan Makara Kundalavan Kiriti Hiranmai Vapu Drita Shankar Chakraha Shankar Chakra Gadapane Dvaraka Nilyachyuta Govinda Pundari Kaksha Rakshamam Sharanagatam. The Lord resides inside of the Savitra Mandala, inside of the sun. Taigi viešpats jisai gyvena Savitra Mandaloj, Saulės viduje. How does he reside in there? Ir kaip jis ten gyvena? He resides there with a beautiful face. Jisai gyvena ten su labai nuostabiu veidu. He resides there with beautiful earrings. Jisai ten gyvena turėdamas labai gražius auskarus. He's residing there with a beautiful necklace. Jisai ten turi labai gražų vėrinį. There's all these details that are there. Ir visas detalės yra pateikiamas. That's the description of the sun according to the Vedas. Toks yra Saulės aprašymas pagal Vedas. So we can say, show me God, you point to the sun. Taigi, jeigu kažkas pasakys, parodykit man Dievą, galit parodyti jam į Saulę. Because ultimately the sun is giving us life. Nes galiausiai Saulė suteikia mums gyvybę. Without the sun, we won't be living a healthy life. Be Saulės mes negyventumėm čia. So what for us, it is very hard to understand. Taigi, mums tai gali būti sunku suprasti. It is very hard to understand things that we can't see, that are not in our vision. Labai sunku suprasti dalykus, kurių mes nematome, kurie nepatenka į mūsų regėjimą. And therefore it is important that we learn how to apply this devotional service practically. Todėl mums labai svarbu mokytis, pritaikyti atsidavimo tarnystės principus praktiškai. Because ultimately this devotional service is on a transcendental platform. It's not on a platform from our world. Nes galų gale atsidavimo tarnystė yra transcendentiniam lygmenį, tai nėra mūsų pasaulio lygmuo. So Krishna recommends here, we have to perform that devotional service. Ir Krišna rekomenduoja, mes turime atlikti atsidavimo tarnystę. We have to engage in some services, and there's many types of services that we can Mes turime perform. atlikti kažkokią tarnystę ir yra daugybė įvairių tarnystės rūšių, kurias galima atlikti. Prahlad Maharaj mentions 9 types of devotional services, Prahlada Maharadža mini 9 atsidavimo tarnystės formas. which starts with hearing and chanting. Jos prasideda nuo klausymosi, kartojimo. And those are our main focuses, that we hear and chant. Ir mūsų pagrindinis dėmesys taip pat yra klausytis ir atkartoti. Chanting means we can chant silently in japa, Atkartoti reiškia, mes galime atkartoti tyliai, džapą, or we can chant in kirtan. arba galime atkartoti garsiai, kirtane. And then Srila Prabhupada explains here in the purport, Ir tada Prabhupada komentare paaiškina. which I just understood while reading a little bit. Ir aš dabar tik tai supratau skaitydamas. He talks, there's 2 types of surrender that exist. Jisai sako, kad yra 2 atsidavimo tipai. There is a passive surrender.
Ir atsidavimo kelias. And there's an active surrender. Ir taip pat yra aktyvaus atsidavimo kelias. Those are two passive and active. Atsidavimo kelias, pasyvaus atsidavimo kelias ir aktyvaus atsidavimo kelias. So these types of surrenders, I will explain a little bit how they work. Ir aš truputį paaiškinsiu, kaip jie veikia abu. Active surrender means we are engaging in devotional service. Aktyvus atsidavimas reiškia, mes užsiimame atsidavimo tarnystę. We are taking up this path, we are hearing, chanting, engaging in service in a temple. Taigi mes einame šituo keliu, mes užsiimame aktyvą atsidavimo tarnystę, atliekame tarnystę šventykloje. And we are creating a relationship like this with Krishna. Ir su Krišna kuriame santykius tokiu būdu. That relationship grows and grows and grows throughout our lives. Taigi, ir šitas ryšys, jisai auga ir auga visą mūsų gyvenimą. This is compared to the analogy of a monkey holding on to its mother monkey. Taigi, ši analogija yra palyginama su beždžioniuku, kuris laikosi įsikibęs į savo motiną beždžionę. And this is the devotional service that we most of the time practice. Ir tai yra atsidavimo tarnystė, kurią mes daugiausia laiko praktikuojam. We are eager for service, we are praying even for more service, right? Mes trokštam tarnystės, mes netgi meldžiame gauti daugiau tarnystės. So we are the monkey who holds on to the mother. Mes esame tas beždžioniukas, kuris laikosi įsikibęs į motiną. Meaning that we are the bhaktas that hold on to Krishna. Reiškia, kad mes esame tie bhaktai, kurie laikosi įsikibę į Krišną. Praying for more service and more relationship. Prašome daugiau tarnystės, daugiau santykio. But then there is the passive surrender. Bet tada tai yra taip pat pasyvus atsidavimas. And the passive surrender works slightly differently. Ir pasyvus atsidavimas veikia truputį kitaip. In the passive surrender we say, "Oh Krishna." O pasyvaus atsidavimo atveju mes meldžiame, o Krišna, I'm yours. aš esu tavo. Forever. Visada. All the things that belong Visi dalykai, kurie to me are actually yours. Iš tikrųjų yra tavo. So, and in this way, Ir tokiu būdu, one goes on with his life. žmogus taip toliau gyvena savo gyvenimą. And, one engages in devotional service, but in a more, let's say, distant attitude. Taigi, ir jisai toliau atlieka savo atsidavimo tarnystę, bet truputį tokiu distanciniu keliu. Always saying, "Oh, Krishna is my everything, that's it." Visą laiką sakydamas, o Krišna yra viskas man. Na ir tiek. And then one is just waiting for the mercy to happen. Ir tada jis tiesiog laukia, kada nutiks malonė. One is not eagerly striving for the mercy, but one just waits till the mercy of Krishna comes to Ir us. žmogus jis nesiekia aktyviai tos malonės, jisai tiesiog laukia, kol ta malonė jį ant jo nukris. And this type of surrender is compared to the mother holding its kitten. Ir šitokios rūšies malonė yra lyginama su mama kate, kuri laiko savo kačiuką. The kitten can just lie around anywhere, and the mother can come out of a random moment and pick up the kitten and go somewhere with the kitten. Taigi, ir kačiukas jisai guli bet kurioje vietoje bejėgis, bet mama gali ateiti ir bet kurią akimirką paimti jį ir nusinešti kažkur kitur. So we are just waiting for Krishna's mercy to Taigi, mes appear. tiesiog laukime, kol Krišnos malonė nutiks. So Srila Prabhupada actually mentions these two types of surrenders right here in the verse and in the purport. Prabhupada savo komentare kaip tik tai mini šitos du tipus atsidavimo. Right? In one way he says, you engage in devotional service. Ir vienu atveju jis sako, jūs užsiimate atsidavimo tarnystę. And in the end he says, one need not to bother about materials to keep body and soul together, because by the grace of the Lord, everything is carried out automatically. Ir pabaigoje Prabhupada sako, kad bhaktai nebereikia rūpintis, kaip pragyventi. Visa, kas būtina, viešpaties malonės gaus savaime. So that passive surrender is there, it exists. Taigi čia yra, egzistuoja tas pasyvus atsidavimas. But for us, sometimes this sort of surrender is very, very hard to understand. Bet mums kartais tokie tipo atsidavimai yra labai, labai sunku suprasti. And for us, what is more tangible and what is more easy to grab is what we can do in this moment. Bet mums yra lengviau suprasti, suvokti tai, ką mes galime padaryti šią akimirką. And what we can do in this moment is the process of devotional service. Ir ką mes galime padaryti šią akimirką, tai yra atsidavimo tarnystės procesas. Especially starting with chanting and hearing and so on. Ypatingai pradedant nuo giedojimo, atkartojimo ir taip toliau. And in this way, we can grow in our spiritual life. Ir tokiu būdu mes galime auginti savo dvasinį gyvenimą. And we can reach a point of realization. Ir galime pasiekti suvokimo lygį. And that realization becomes at one point so strong. Ir tas patyrimas, suvokimas kažkurio momentu pasidarys toks stiprus.
that we even want to share it with others. kad mes norėsime dalintis juo su kitais. We can see the example of Sri Chaitanya Mahaprabhu in Srivas Angam. Mes matome Šri Čaitanijos Mahaprabhu Šrivasa Angame atveju. Chaitanya Mahaprabhu did kirtan in Srivas Angam, first of all, with closed doors. Nobody was allowed to enter. Čaitanija Mahaprabhu pirmiausia darė kirtaną Šrivasa Angame už uždarų durų ir niekam nebuvo leidžiama įeiti. And even when someone tried to secretly slip in, through the back door, so to speak, Ir net jeigu kažkas bandydavo įsliūkinti pro galinės duris, Chaitanya Mahaprabhu, he felt it. jisai Čaitanija Mahaprabhu tai pajusdavo. And he even says, who is the person who is unauthorized staying here in this room? Ir jisai klausdavo, kas čia tas žmogus, kuris neautorizuotas būti šitam kambarį. Please, go somewhere else for now. Prašau, dabar eik kažkur kitur. Because it shows that we in our devotional service have to make our own experience. We have to taste devotional service. Nes tai reiškia, kad savo atsidavimo tarnystės kelyje mes turime gauti kažkokios patirties, mes turime paragauti atsidavimo skonį. We have to understand the taste of Krishna. Mes turime suprasti Krišnos skonį. And there's a saying that a ill doctor cannot heal you because he by himself is not healthy. Nes yra sakoma, kad sergantis gydytojas negali pagydyti jūsų, nes jisai pats nėra sveikas. So we have to become healthy in the first place. Taigi visų pirma, mes turime patys pasveikti. And this can happen through one's personal experience with Krishna. Ir tai gali įvykti per asmeninę patirtį kartu su Krišna. So Chaitanya Mahaprabhu was first of all doing kirtan only in Srivas Angam with closed doors. Nobody was allowed to enter. Taigi Šri Čaitanija Mahaprabhu pirmiausia darė kirtans už uždarų durų ir niekas negalėtų ten patekti. But at one point the kirtans became so deep and so full of realization Bet kažkurio momentu kirtanai pasidarė tokie gilus, tokie kupini realizacijos patirties, that Chaitanya Mahaprabhu thought that, wow, this is such a great gift, we have to share it to others. kad Čaitanija Mahaprabhu pagalvojo, tai tokia nuostabi dovana, mes turime dalintis ją su kitais. Everybody has to know about this. Visi turi apie tai sužinoti. And everybody should be able to chant and dance Ir for visi- the Lord. Ir visi turi turėti galimybę šokti ir dainuoti dėl viešpaties. So then he decided to open the doors of Srivas Angam Ir tada jis nusprendė atverti Šrivasa Angamo duris. and he let the Vaishnavas into Srivas Angam. Ir jis leido vaišnavams įeiti į Šrivasa Angam. But at the same time, he started this journey of Harinam Sankirtan through India. Bet tuo pat metu jis pradėjo savo Harinam Sankirtanos kelionę po visą Indiją. And he started spreading this prema to everyone. Ir jis pradėjo skleisti šitą premą visiems. And he was not making any distinctions between caste and where the person comes from. Jis nedarė jokios skirtumų, ar kastos, ar iš kur žmogus kilęs. He just gave it to anyone. He felt everybody is able and everybody is allowed to deserve the holy name. Taigi jisai davė visą tai kiekvienam, jisai suvokė, kad kiekvienas yra vertas gauti šventą vardą. We can see that in India, Mes galime pamatyti, kad Indijoje there's sometimes in many places there's a lot of division happening kartais ir daugelį vietų iš tikrųjų kyla tokie suskirstimai between the different castes that exist there. tarp įvairių kastų, kurios ten egzistuoja. Because there's sometimes some wrong understanding on how the Varnashram Dharma actually works. Nes iš tikrųjų yra neteisingas supratimas, kaip veikia Varnašrama dharma. So there's a lot of division Taigi. between the different types of classes there. Ir todėl egzistuoja daug tokių suskirstimų tarp skirtingų klasių. And they don't allow you to chant this mantra and don't allow you to chant this and don't allow you to go there and there. Ir jie neleidžia kartoti šitos mantros, kiti neleidžia kartoti kitos mantros, jie neleidžia eiti ten ar kitur. And this is how the society worked back then as well. Ir taip veikia visuomenė ir anksčiau. But Chaitanya Mahaprabhu came and he just opened the treasure house of love for Krishna. Bet Čaitanija Mahaprabhu atėjo, jis atvėrė meilės Krišnai sandėlį. He opened up that treasure chest Jis atidarė patį tą lobyną. and he gave that holy name that was very secretive Ir jisai davė šitą šventą vardą, kuris buvo labai slaptingas. just to anyone. Davė kiekvienam. Like I've told a story. Aš pasakau istoriją. Something similar happened during Ramanuja Acharya's time, Kažkas panašaus nutiko ir Ramanudžios Ačarijos laikais. where he has received that sacred mantra. Jisai gavo šitą slaptą mantrą.
And he then spread that mantra to anyone. Ir jis tada paskleidė šitą mantrą kiekvienam. And his guru was saying, why do you do this? You will go to hell for spreading this mantra. Ir jo guru paklausė, kodėl tu taip pasielgiai, tu keliausi į pragarą už tai, kad paskleidė šitą mantrą. But he said, well, better I go to hell and everybody else get liberated. Ir jis pasakė, geriau aš eisiu į pragarą, bet kad visi kiti gautų išsilaisvinimą. This is what real success in spiritual life looks like. Ir taip atrodo tikroji sėkmė dvasiniam gyvenime. The same way, this is the principle of the Yashoda Damoda Lila. Ir lygiai tokiu pat principu yra Yashoda Damodara Lila. The principle of the Yashoda Damoda Lila is that Krishna got tied to the mortar. Ir Yashoda Damodara Lilos principas yra tai, kad Krišna buvo pririštas prie grūstuvės. But she was always 2 fingers too short. Bet virvė visą laiką buvo 2 pirštais per trumpa. And she just couldn't tie him to the mortar. Ir jie negalėjo niekaip pririšti jo prie tos grūstuvės. Mother Yashoda, what she did is she went to her friends' houses. Ir ką darė mama Yashoda, ji ėjo pas save draugės į jų namus. And she collected ropes from there. Ir surinko iš jų visas virves. And she tried and tried and tried and she went to other people's homes. Ir jinai bandė toliau, bandė. Ir tada ji ėjo į dar kitų žmonių namus. She engaged so many people into trying to bind Krishna. Jie užėmė tokią daugybę žmonių, bandydama surišti Krišną. And only when Mother Yashoda felt desperate and she was about to give up, ir kai jau mama Yashoda jautėsi desperatiškai ir jau norėjo pasiduoti, Krishna was showing his special mercy to him. Krišna parodė jai savo ypatingą malonę. Sorry. Krishna was showing this special mercy. He was very merciful to let her tie him. Krišna parodė tą ypatingą malonę, jis leido jai save surišti. It said that not even the yogis can catch Krishna. Sako, kad net jogai negali pagauti Krišnos. Krishna is very hard to find. He likes to hide. Krišna labai sunku pamatyti, jis mėgsta slėptis. Even in the Braj Leelas, Krishna always disappears. Net ir Braja Lilai Krišna visą laiką pradingsta. He never stays for very long. Jis niekada nelieka kažkur tai ilgai. And then he's putting people into desperation and separation. Ir tada Krišna jisai patalpina tos žmonės į desperaciją, į ilgesį. This is the nature of Krishna, to put us into a desperate position. Tokia Krišnos prigimtis, jis visą laiką nori mus patalpinti į tokią desperatišką padėtį. So that we can remember him and be eager for more. Kad mes visą laiką atsimintume Krišną ir norėtume daugiau. He wants to see that, do we really love him? Nes nori pamatyti, ar iš tikrųjų mes jį mylim. Or is all what we do very artificial? Ar visą tai, ką mes darome, yra labai paviršutiniška? Is it something that we do from our heart? Ar tai, ką mes darome iš širdies? Or do we just do it out of duty because we have to do it? Ar mes darome tai iš pareigos dėl to, kas turime tai daryti? We have to chant our 16 rounds. We have to follow regulative mes principles. Turime kartoti 16 ratų, turime laikyti 4 reguliuojančių principų. Do we have to or do we want to is the Bet ar question. mes turime, ar mes norime laikytis jų? And how much heart do we put into Ir these kiek things? širdies mes įdedam į šitą veiklą? So these different leelas, they represent the engagement of different devotees. Taigi šitas įvairios lylos jos parodo, kaip įvairūs bhaktai yra įtraukiami į tą tarnystę. Coming together and uplifting each other. Kai jie susirenka kartu, jie vienas kitą pakylėja. Srila Prabhupada said we have to find a bona fide spiritual master. Prabhupada sako, mes turime surasti bona fide dvasinį mokytoją. And sometimes it is very difficult to find a spiritual master or a sadhu. Ir kartais yra labai sunku surasti dvasinį mokytoją arba sadhu. Sometimes it's very rare. Kartais tai labai retas dalykas. So then how do we try to have that association? Ir kaip tada mes stengiamės turėti tokį bendravimą? By engaging ourselves in devotional service. Užsiimdami patys atsidavimo tarnystę. And understanding that at one point we have to become like that as well. Ir suprasdami, kad kažkurio momentu mes patys turėsime tapti tokiais. We are always dependent on the mercy of Vaishnavas. Mes visada pasikliaujame Vaišnavų malonę. We're always dependent and we are always very humble. Ir mes visą laiką esame labai nuolankus, visą laiką priklausomi. But we have to make an effort. Bet mes turime daryti pastangas. That we have association with Vaishnavas. Kad turėtume bendrystę su Vaišnavais. But also give association to Vaishnavas. Bet taip pat ir duoti bendrystę su Vaišnavais. But this has to be done in a very humble way. Turi būti daroma labai nuolankiai. And with that said, ir kai tai pasakyta, Sri Chaitanya Mahaprabhu has given us a set of 8 verses. Sri Chaitanya Mahaprabhu davė mums 8 posmų rinkinį. Everybody knows them as the Shikshastakam. Visi juos žino kaip Shikshashtaka.
And there's so many beautiful lessons in that Shikshastakam Ir šito šikšaštoko yra labai gražių pamokų. on how we have to cultivate our devotional service. Kaip mes turime ugdyti savo atsidavimo tarnystę. So maybe if we want, we can chant the verses together. Jeigu norit, galime pakartoti visi posmus kartu. And after each verse, I'll read the translation. Ir po kiekvieno posmo aš paskaitysiu vertimą. So everybody. Cheto darpanamajanam bhavamahadavagni nirvapanam Shreya kairava chandrika vitaranam vidyavadu jivanam Anandam buddhivardhanam pratipatam punamritasvadanam Sarvapnasnapanam param vijayate Shri Krishna Sankirtanam. Glory to the Shri Krishna Sankirtan, which cleanses the heart of all the dust accumulated for years and extinguishes the fire of conditional life, of repeated birth and death. This Sankirtan movement is the prime benediction for humanity at large because it spreads the rays of the benediction moon. It is the life of all transcendental knowledge. It increases the ocean of transcendental bliss and enables us to fully taste the nectar of which we are always anxious. Šlovė Šri Krišna Sankirtanai, kuri nuvalo dulkes per ilgus metus susikaupusią širdyje ir užgesina sąlygotų gyvenimo gaisrą, sustabdo besikartojančius gimimą ir mirtį. Sankirtanos judėjimas – aukščiausias palaiminimas visai žmonijai, nes jis skleidžia malonius mėnulio spindulius. Jis gyva transcendentinio pažinimo esmė, maitinanti transcendentinį palaimos vandenyną ir leidžianti mums mėgautis visada taip trokštamo nektaro skoniu. So this verse describes that our activity is the glorification of Krishna. Taigi šitas posmas aprašo, kad mūsų veikla tai yra Krišnos šlovinimas. And with that glorification of Krishna, our dust, our dirt that we have in our heart Ir mums taip šlovinant Krišną, purvas mūsų širdyje can be cleaned and be purified. gali būti visiškai išvalytas. This verse explains that we have a specific type of sadhana that we perform. Šis posmas aprašo, kad mes turime tam tikrą specifinę sadhaną. Our sadhana is to chant, the holy names of the Lord. Mūsų sadhana yra kartoti šventus viešpaties vardus. And then through this we gain the transcendental knowledge and we can be in transcendental bliss. Ir tokiu būdu mes gauname transcendentinės žinias ir mes taip pat galime būti transcendentiniai palaimai. And then we start to taste the nectar of, chanting the holy names. Ir tada mes galime pradėti ragauti šventų vardų kartojimą nektarą. The next verses. Ir kitas posmas. Nam namakari bahudani jasarva shaktis Tatra pita niyamita smaranena kalaha etadrishita vakripa bhagavan mamapi durdaiva mitrishamiham janina nuragaham. O my Lord, your holy name alone can render all benedictions to living beings, and thus you have hundreds and millions of names like Krishna and Govinda. And these transcendental names, you have invested all your transcendental energies. They are not even hard and fast rules for chanting these names. Oh my Lord, out of the kindness you enable us to easily approach you by your holy names, but I am so unfortunate that I have no attraction for them. Manasis viešpatie, vien tavo šventasis vardas gali suteikti gyvoms būtybėms visas malonės, todėl tu vadiniesi šimtais ir milijonais vardų. Tarp jų Krišna ir Govinda. Į tuos vardus tu sukaupiai visas savo transcendentinės energijas. Jiems giedoti nėra griežtų ir sunkiai įvykdomų taisyklių. O viešpatie, iš savo gailestingumo tu suteikiai mums galimybę lengvai tave pasiekti, kartojant tavo šventuosius vardus. Bet, o varge, manęs jie nežavi. So Krishna has these hundreds and millions of names. Taigi Krišna turi šimtus ir milijonus vardų. That are all transcendental and they all carry a benefit when we chant them. Jie visi transcendentiški, jie visi turi tą naudą, kurią suteikia mums kartojant. Just like Chaitanya Mahaprabhu said here, there are no hard and fast rules. We can just chant them. Kaip Chaitanya Mahaprabhu pasakė, nėra griežtų ar sunkių taisyklių, mes galime tiesiog kartoti tuos vardus. But at the same time, we can see as well now that
there's humility flowing in the end of the verse. Bet tuo pat metu pabaigoje matome, kad nuolankumas pasireiškia šitose žodžiuose. Currently, I'm in this body and I don't have any attraction towards you. Dabartiniu metu aš esu šitam kūne ir aš nejaučiu jokio potraukio šventam vardui. Then we have the next verse. Ir tada mes turime kitą posmą. Trinadapi sunechena taroapi sahishnuna amanina manadena kirtanya sadahari. One should chant the holy name of the Lord in the humble state of mind, thinking oneself lower than the straw in the street. One should be more tolerant than a tree, devoid of all senses and false prestige. One should be ready to offer all respect to others. In such a state of mind, one can chant the holy names of the Lord constantly. Šventąjį viešpaties vardą reikia kartoti persiejamus nuolankumo dvasia ir laikyti save menkesniu už gatvėje trypiamą šiaudą. Reikia tapti kantresniam už medį, paminti savo puikybę ir visada būti pasirengusiam pagerbti savo artimą. Nuolankus mes nuolat kartosime šventą viešpaties vardą. So this verse explains that if we want to chant the holy names, Taigi šis posmas paaiškina, kad jeigu mes norime kartoti šventus viešpaties vardus, we cannot be in a mindset of I and mine. negalime turėti tokią nuostatą aš ir mano. We cannot be in a mindset that I'm the doer. Mes negalime galvoti, kad aš esu veikiantysis. We have to be humble. We have to be lower than the blade of grass. Mes turime būti nuolankus, turime suvokti save kaip menkesnį už žolę gatvėje. Which means that the grass, people can just walk on it and the grass doesn't care. Reiškia, kad žmonės gali mindžioti žolę, bet žolė nepergyvena. One should be more tolerant than a tree. Ir reikia būti pakantesniam už medį. Who is nowadays tolerant to little disturbances? Kas dabar šiais laikais gali pakelti mažiausius sutrikimus? It is very difficult. We get disturbed by the slightest thing. Tai dabar labai sunku, mus sutrikdo patys menkiausi dalykai. It snows, there's traffic. Sniegas, kamščiai. Or it's something at work is disturbing us. Arba kažkas tai darbe mus erzina. So there's little things that disturb us and we are not tolerant to them. Taigi, ir mažyčiai dalykai erzina mus ir mes jau nebepakenčiam. We have to be devoid of all false prestige. Mes turėtume atsisakyti klaidingo prestižo jausmo. It means we should not be proud, we should be offering respects to everybody. Tai reiškia, neturėtumėm didžiuotis, turėtumėm rodyti pagarbą visiems. Seeing everyone as an equal soul. Regėti visus kaip lygias sielas. And then in this humble state of mind, one can always chant the holy names. Ir tada su tokia nuolankia proto būsena galime visada kartoti šventą vardą. Next verse. Ir kitas posmas. Nadanam najanam nasundarim kavitam vajagadisha kamaye mama janmani janmanishvare bhavatat bhaktiya hoite kitai. Almighty Lord, I have no desire to accumulate wealth, nor do I desire beautiful woman or man, nor do I want any number of followers. I only want your causeless devotional service, birth after birth. O visagali viešpatie, aš nesivaikau turtų, nereikia man nei gražuolių moterų, nei būrių pasiekėjų. Ten noriu vieno, nuo gimimo iki gimimo, be jokių išskaičiavimų, su atsidavimu tau tarnauti. When we have this desire to chant and we develop that desire for pure devotional service, Kai jūs turite šitą troškimą giedoti ir turite troškimą atlikti tyrą atsidavimo tarnystę, then our attraction for material things slowly fade. Mūsų potraukis materialiems dalykams jis po truputį nyksta. And the material fever, how we call it, Ir kaip mes vadiname materialus karštis, becomes less and less. jisai tampa vis mažesnis ir mažesnis. We can see, and often we say we can measure our quality of chanting, Mes kartais sakome, kad galime pamatuoti savo kartojimo kokybę how much our material fever is going away. pagal tai, kiek pranyksta mūsų tas materialus karštis. Or are we still hankering for a lot of things, or for a lot of desires? Tai yra, kiek nyksta tas mūsų troškimas turėti daugiau dalykų, daugiau norų. This world is based on desire. There's always something that we want to have. Žinoma, šis pasaulis yra grindžiamas troškimais, mes visą laiką norime kažką tai turėti. But sometimes less is more. Bet kartais geriau yra daugiau. Tai yra mažiau yra daugiau. Next verse. Kitas posmas. Ainanda tanunja kinkaram patita mam visham ve bhavam buddho kripaya tava pada pankacha stita dulisa vichintaya. O son of Maharaj Nanda, Krishna,
I'm your eternal servitor, yet somehow or other I have fallen into the ocean of birth and death. Please pick me up from this ocean of death and place me as one of the atoms at your lotus feet. O Maharadžas Nanda sūnau, Krišna, esu amžinas tavo tarnas, bet taip jau atsitiko, kad aš nupuoliau į gimimo ir mirties vandenyną. Prašau, ištraukti mane iš to vandenyno, tegu aš būsiu vienas iš atomų prie tavo lotusinių pėdų. So here we can see that Chaitanya Mahaprabhu is, after being humble and saying, I have no qualification, Taigi čia mes matome, kaip Chaitanya Mahaprabhu po to, kai jisai jaučiasi labai nuolankus ir neturintis jokios kvalifikacijos. he's saying that, hey, I'm your eternal servant. Jisai sako, aš esu tavo amžinas tarnas. This is my constitutional position. Tai yra mano konstitucinė padėtis. Birth after birth. Gimimas po gimimo. And please pick me up from that material ocean. Prašau, pakelk mane iš šito materialaus vandenyno. And let me be just in your very close association. Ir tiesiog leisk man būti labai artimu tau. Which can be just a tiny, tiny speck of dust next to your lotus feet. Aš galėčiau būti tiesiog mažytė dulkelė šalia tavo lotusinių pėdų. Next verse. Ir kitas posmas. Nayanam galat ashrudharaya vadanam gadgara rudaya gira pulakai nichitavapukara tavanama grahane bhavishyati. O my Lord, when will my eyes be decorated with tears of love flowing constantly when I chant your holy name? When will my voice choke up? When will the hairs of my body stand on end at the recitation of your name? O viešpatie, kada mano akyse suspindės meilės ašaros, kada jos nesenkančius rautų liesis giedant tavo šventąjį vardą? Ar sulauksiu tos dienos, kai tariant tavo vardą, ims trūkčioti mano balsas ir šiaušis plaukai? Now we can see that Chaitanya Mahaprabhu slowly starts feeling that eagerness. Ir dabar mes matome, kaip Chaitanya Mahaprabhu po truputį pradeda jausti vis didėjantį troškimą. Still in a mood of separation. Vis dar išsiskyrimo nuotaikoje. Saying, when will the days come that I will finally have some taste? Jisai sako, viešpatie, kada ateis ta diena, kai aš pajausiu kažkokį tai skonį? I'm still not crying for you. Aš vis dar neverkiu dėl tavęs. I still don't have that taste for your holy names. Aš vis dar neturiu to skonio tavo vardai. And when will I have your personal association? Ir kada aš gausiu asmeninę bendrystę su tavim? Imagine you would stand directly in front of God. Įsivaizduokite, kad jeigu stovėtume tiesiai Dievo akivaizdoj. I think our voice, like Chaitanya Mahaprabhu said, would choke up. Aš manau, kad mūsų balsas pradėtų trukinėti. Maybe we won't be able to articulate a proper sentence even. Mes negalėtume netgi teisingai sakinio suformuluoti. So when will this day happen? Taigi, kada nutiks tokia diena? The next verse. Ir kitas posmas. Yugaitam nimeshena chakshusha pravishaitam shunyaitam jagat sarvam Govinda virahena me. O Govinda, feeling your separation, I'm considering a moment to be like 12 years or more. Tears are flowing from my eyes like torrents of rain, and I'm feeling all vacant in the world in your absence. O Govinda, išsiskyrimo su tavim akimirka man lyg amžinybė. Iš mano akių upeliais srūva ašaros ir pasaulis rodosi tuščias, kai greta nėra tavęs. When we feel the mood of separation, kai mes jaučiame išsiskyrimo nuotaiką, we can maybe compare it to our material understanding. Gal mes galime lyginti su savo materialia patirtim. When you're in love with someone, kai jūs kažką įsimylėjot, then being separated from this person išsiskirti su ta asmenybė is sometimes very hard. Yra labai sunku. And then, a moment feels like 12 years, just like Chaitanya Mahaprabhu says. Ir tada akimirka atrodo kaip 12 metų, kaip sako Chaitanya Mahaprabhu. Because one has the desire to be with the person, because one feels comfortable, one feels loved there. Nes žmogus nori būti kartu su ta mylima asmenybė, jisai jaučia tą troškimą, jisai jaučia savo tą komfortą. And that's the safe place of ours. Ir tai taip pat yra saugi vieta mums. So in the same way, Chaitanya Mahaprabhu feels that separation from Krishna. Ir lygiai taip pat Chaitanya Mahaprabhu jaučia tą išsiskyrimą su Krišna. And it feels like, a moment feels like 12 years or more. 12 years is a lot. Ir tai viena akimirka jau atrodo kaip 12 metų ar daugiau. 12 metų tai yra labai daug.
So it's a very deep, intense feeling. Tai labai gilus, labai intensyvus jausmai. And the world just feels empty. Ir tada pasaulis atrodo tuščias. When you have something that you really like, Kai yra kažkas, kas jums labai patinka. and there's things around you that you don't like, you can feel an emptiness, a void. Ir aplinkui yra dalykai, kurie jums nepatinka. Jums jaučiat, kaip visur aplinkui yra tuštuma. Last verse. Ir paskutinis posmas. Ashlishyava padaratam pinashtumam adarshanan marmahatam karotuva yatatata vidatatu lampato mat prananatastu saeva na paraha. I know no one but Krishna as my Lord. He shall remain, so even if he handles me roughly by his embrace or makes me broken-hearted by not being present before me, he is completely free to do anything and everything, for he is always my worshipable Lord, unconditionally. Aš neturiu kito viešpaties, išskyrus Krišną. Ir toks jis bus man visada. Ar pasirodys ir šiurkščiai suspaus savo glėbį, ar sudraskys širdį nuo manęs nutolęs. Jis gali elgtis taip, kaip pats to nori. Tai jo valia. Bet nepaisant nieko, jis yra viešpats, kurį aš garbinu ir garbinsiu visada. Sometimes the Lord, he is very independent. He doesn't want to appear in front of us. Kartais viešpats yra labai nepriklausomas, jisai nenori pasirodyti mūsų akivaizdoj. Even after so much endeavor and devotional service, Net po daugybės pastangų ir atsidavimo tarnystės. years and years of trying, Ir po metų bandymų. and still Krishna doesn't appear in front of Ir us. Krišna vis tiek nepasirodo priešais mus. But even besides that, Bet net ir be to, we still try to serve him, huh? vis tiek mes bandome jam tarnauti. Because we have experienced him. Nes mes patyrėme jį. There is some taste that we have gotten. Mes gavom kažkokią tai skonį jam. And therefore we continue unconditionally. Ir todėl mes tęsime besąlygiškai. These verses of Chaitanya Mahaprabhu are very interesting Šitie Čaitanijos Mahaprabhu žodžiai yra labai įdomus. because they are very, very deep. Jie yra labai gilus. And sometimes it is very hard to understand the mood of devotional service, Ir kartais yra labai sunku suprasti atsidavimo tarnystės nuotaiką. especially the chanting of the holy names. Ypatingai kartuojant šventą viešpaties vardą. Once, there's a very good story that shows the example of our condition. Yra labai gera istorija, kur parodo mūsų gyvenimo sąlygotumą. There were two friends, Buvo du draugai. and one of them was blind. Vienas iš jų buvo aklas. The friend said to the blind friend, Ir draugas sako savo aklam draugui. "You know, you should drink milk." Jisai sako, štai tau reikėtų gerti pieną. And the blind friend was saying, "Well, what is milk?" Ir aklas draugas klausė, o kas tas pienas? It's like, "Milk is a drink. I drink that every day. It's very good for you. You should try it." Jisai sako, pienas yra labai gerai, aš pieną geriu kiekvieną dieną, tau reikėtų pabandyti. So milk is a white liquid. Pienas yra baltas skystis. So the blind friend said, "What is a white liquid?" O draugas paklausė, tas aklas draugas paklausė, o kas reiškia baltas skystis? He said, white is like the bird, the crane, a white crane. Sako, balta tai yra kaip balta gervė, kaip baltas garnys. And the blind friend was saying, what is a what is a white crane? Ir aklas draugas klausė, o kas yra tasai baltas garnys? And his friend understood, he doesn't have a frame of reference on what to compare it to. Ir tada draugas susiprato, kad, šis mano draugas jis neturi su kuo palyginti. So his friends thought, well, okay, I will try to show him what a crane is. Ir tada draugas sako, aš tau pabandysiu parodyti, kas yra garnys. So he put his arm and hand up like this. Jisai pakėlė savo ranką tokiu būdu. And he took the hand of his blind friend and said, touch. Ir jisai paėmė savo aklo draugo ranką ir sako, liesk. This is how a crane is. Čia taip atrodo garnys. And the blind man was saying, Ir aklas draugas sako, oh, well, I really don't want to drink milk. Jisai sako, o ne, aš tikrai nenoriu gerti pieno, Because I will choke on that. nes aš užspringsiu. So this is our condition with the holy name. Taigi toks yra mūsų sąlygotumas kartuojant šventą vardą. We hear a lot about chanting the holy name. Mes girdime daugybę apie šventą vardą giedojimą. But for us, it is very hard to visualize and realize what it actually means to chant. Bet mums iš tikrųjų yra labai sunku suprasti ir vizualizuoti, ką iš tikrųjų reiškia giedoti. Because we are in the position of the blind man, we don't know what it actually is. Nes mes esam to aklo žmogaus padėti, mes net nežinome, ką tai reiškia. But all of us here, Bet visi mes čia, I think you're all very experienced chanters. aš manau, kad jūs visi esat labai patyrę giedotojai. And
And we all have made some experience while chanting. Ir mes gavome kažkokiu tai patirčių kartodami. And this is the reason why we come back and back and back to chant, because there is something that we really like. Ir tai yra priežastis, kodėl mes grįžtame prie to giedojimo, kartojimo, nes tai mums iš tikrųjų patinka. There's an experience that we had that we want to get again. Nes tai yra ta patirtis, kurią mes norime patirti vėl. So now I said in the beginning of the class that this class will be very interesting. Ir dabar aš sakiau pradžioje, kad šita paskaita bus labai įdomi. Because there will be an exercise we will do. Nes mes darysime pratimus. We will do a little exercise with Mes padarysim truputį nedidelį uždavinėlį, pratimą. And this exercise is called Alone with Radha and Krishna. Ir šis pratimas vadinasi 1-2 su Radha ir Krišna. It's a very, very beautiful exercise. Tai labai gražus pratimas. And these exercises, they can help us to reconnect and understand what we actually want in our chanting. Ir šitas pratimas gali padėti mums atstatyti mūsų supratimą, ko mes iš tikrųjų siekime giedodami. So, what I want to ask you Tai ką aš noriu jūsų paprašyti šitam pratimui, is that you all sit very straight now. Kad jūs visi dabar labai tiesiai sėdėkit. Everybody can look around for the last time, just Galite apsidairyti aplinkui paskutinį get a kartą, calm mind, mums, kad protas nurimtų, that you stimulate your senses a little bit. kad jūs biškiai juslės taip apsisavintų aplinkoje. Take a moment for this. Galite užtrukti akimirką. Now you can try to close your eyes Dabar pabandykite užmerkti akis and try to have a, calm moment. ir dabar pabandykite nusiraminti. Now we'll ask you to take a few breaths, Dabar paprašysiu jūsų kelis kartus giliai įkvėpti, very deep breathing, giliai įkvėpti, so that our mind calms down a little kad bit mūsų more. protas truputį labiau nusiramintų. You can all breathe in together. Visi galime kartu kvėpuoti. Now I want you to think Dabar noriu, kad jūs pagalvotumėt, that everything around you is disappearing. kad viskas aplinkui jūs nyksta. All your friends, Jūsų draugai, all your family, jūsų šeima, all your job, jūsų darbai, all your duties that you have. jūsų visos pareigos. Just let go of them. Visą tai paleiskit. When you find this calm space of yours, Kai jūs atrasite savo tą tykę vietą, imagine that you're in a holy place, įsivaizduokit, kad esate šventoje vietoje. somewhere in Vrindavan, Kažkur Vrindavane, somewhere in Mayapur, kažkur Majapūrė, somewhere next to Govardhan or Yamuna, galbūt šalia Govardano ar Jamunos. somewhere where you feel safe and comfortable. Kažkur, kur jūs jaučiate saugiai ir patogiai. Visualize that place in front of you. Įsivaizduokit prieš save tą vietą. Now we understand Dabar mes suprantam, that we don't really have a relationship with Krishna. kad mes neturime ryšio su Krišna, We are alone, kad mes vieni patys, but we can be grateful to our gurus kad mes esam dėkingi savo guru, that we have attained some knowledge kad mes gavome kažkiek žinių about Krishna. apie Krišną.
that then Krishna can be with us. kad Krišna gali būti su mumis. Now I want you Dabar aš noriu, kad jūs to see in your mind's eye savo proto akimi pamatytumėt Shri Radha and Krishna. Šri Radha ir Krišną. See them standing in front of you. Pasižiūrėkit, kaip jie stovi prieš jūs. Look at them Pažiūrėkit į juos and pray to them as follows. ir melskitės jiems taip. I surrender to you, Aš atsiduodu jums, Shri Radha Krishna. Šri Radha Krišna. What is mine Kas is in yra truth mano, your property. iš tikrųjų yra jūsų nuosavybė. Everything is for your enjoyment. Viskas yra jūsų malonumai. Nothing is meant for my own enjoyment. Niekas nėra skirta mano malonumai. Let everything be for you. Viskas yra skirta jums. I'm your servant. Aš esu jūsų tarnas. And in this way, Ir tokiu būdu let's chant like that. visi taip galime giedoti. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Everybody please. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I want you to chant a little bit louder with full heart. Norėčiau, kad truputį garsiau, visa širdim. Everybody. Visi. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama,
Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Please chant one last time with all your heart, Paskutinį kartą visą širdim. as if Krishna is standing right in front of you, Krišna stovi tiesiai prieš jūs. as if you can even touch him. Jūs tarsi net galite jį paliesti. Please, everybody. Prašom, visi kartu. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. One more time. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Everybody can come back. Galite grįžti atgal. How does everybody feel after such a moment? Kaip jūs jaučiatės po šitos akimirkos? It's a very conscious endeavor, right? Labai sąmoninga pastanga, ar ne taip? It can be very deep. Gali būti labai gilu. And this is what we are always looking for. Ir būtent to mes visada ieškom. This depth, Šitos gelmės, that our relationship with Krishna is real. kad mūsų santykis su Krišna yra realus. In order to experience such things, Ir kad patirtume tokius dalykus, we have to chant like this on a regular basis. mes turime reguliariai taip giedoti. And now I will do a little bit of an advertisement here. Ir dabar truputį reklamos padarysiu. We will have a beautiful festival coming up very soon. Labai greitai artėja mūsų labai didelis festivalis, gražus festivalis. The festival is called Chintamani Nam. Festivalis vadinasi Chintamani Nam. The word Chintamani Nam, what it means is that the holy name is just like a Chintamani gem.
Ką reiškia šitas žodis čintamanė nama? Reiškia, kad šventas vardas yra tarsi čintamanė. What does the Chintamani stone do? Ką reiškia, kas yra čintamanė akmuo? Ką jis daro? When you touch it, Kai jūs jį paliečiat, these items, turn into gold. tie dalykai, su kuriuo jį paliečiat, pavirsta į auksą. It's a wish-fulfilling stone. Tai yra troškimus pildantis akmuo. So in a similar way, Ir panašiai. the holy name is Chintamani Nam. Šventas vardas yra čintamanė nama. The holy name can fulfill all our desires. Šventas vardas gali išpildyti visus mūsų troškimus. The desire that we have to be with Krishna Tai yra troškimą būti su Krišna and to be in a close proximity with his devotees. ir būti labai arti jo atsidavusių. That Chintamani Nam Tai yra čintamanė nama. can give us everything that we ever wanted, Jis gali suteikti mums visą tai, ko mes kada nors norėjom. especially Krishna Prema. Ypatingai Krišna prema. That's why we have, for example, changed the name from the Kirtan Mela to the Chintamani Nam, Ir todėl mes pakeitėm festivalio pavadinimą iš Kirtana Melas į čintamanę namą. because there is some meaning behind the chanting of the holy name. Nes yra prasmė kartuojant šventą vardą. And that meaning can be experienced. Ir šitą prasmę galima patirti. So I invite everybody Ir aš kviečiu visus from the 16th to the 18th of January, nuo sausio 16 iki 18 dienos come to the Chintamani Nam festival in Dwaraka. atvykite į čintamanę namą festivalį Dvarakoje. We have 3 days of kirtan Bus 3 Kirtano dienos, where we can absorb ourselves kur mes galėsime pasinerti. and we can have our relationship with Krishna through the chanting and the association of devotees. Ir galėsime patirti bendrystę su Krišna, giedodami ir bendraudami su atsidavusiais. We very much look at who is coming to the kirtan festivals. Mes labai dažnai žiūrime, kas atvyks į Kirtano festivalius. Many times we are very kirtaniya oriented, Kartais labai orientuojamės į kirtanijas, but we have to be oriented towards the holy name. bet mes turime orientuotis į šventą vardą. The kirtan singers, Kirtan dainuotojai they might be just a tool, gali būti tiesiog instrumentai, but in reality, we have everything that we need inside of ourselves. bet iš tikrųjų vis tik, ko mums reikia, yra mumyse pačiuose. And just like in the Yashoda Damodar Lila, Ir kaip Jašoda Damodara lylai, where Yashoda was engaging all her friends, kur Jašoda įtraukė visas savo draugės, helping to tie Krishna. kad padėtų surišti Krišną. In the same way, we can all come together Lygiai taip pat mes visi galime susirinkti kartu and chant loudly ir together. garsiai giedoti kartu. If you heard maybe, when I chanted alone, Gal jūs girdėt, kai aš vienas kartojau. I only have so much power that, you can hear me a little bit. Aš tiesiog giedojau taip, kad jūs mane galėtų išgirsti. But when all of you started chanting, Bet kai jūs visi pradėt giedoti, you see the cracks in the wall? matot plyšius sienose. It's all from you. Viskas čia nuo jūsų. Chanting together Tai giedoti kartu is the extra endeavor that we can do. yra ypatinga pastanga, kurią mes galime įdėti. It is the crying out loud. Tai yra garsiai šauktis. If something, it's like a bundle of sticks. Kaip yra šapelio ryšulys. It is easy to break a single stick, Labai lengva perlaužti vieną šakelę. but you cannot break a bundle of sticks so easily. Bet jūs negalite lengvai perlaužti šakelio ryšulio. So in the same way, our chanting attracts Krishna, Ir lygiai taip pat ir mūsų giedojimas patraukia Krišną. especially when we all together chant. Ypatingai, kai mes visi giedame kartu. Chant in unison, all together. Visi giedame unisonu, visi kartu. And then the sound can travel to Krishna Ir tada easily. šitas garsas lengvai gali pasiekti Krišną. So for the festival itself, Taigi pačiam festivaliui. the festival will be from the 16th to the 18th. Taigi festivalis bus nuo 16 iki 18. And I request you all, Ir aš prašau jūsų visų, register yourself to the festival. užsiregistruokit festivaliui. The festival is based on a small donation. Festivalis grindžiamas mažais paaukojimais. But even if you cannot Bet net jeigu jūs negalite pay the full amount, užmokėti visos sumos,
Come to the festival. Atvykite į festivalį. The festival is not about money. Šis festivalis yra ne apie pinigus. The festival is about our own experience with Krishna. Festivalis yra apie mūsų patirtį su Krišna. And that we can all come together and have a safe place to chant. Ir kad mes susirinktumėm kartu ir turėtumėm saugią vietą giedoti. With more devotees than usual. Kai susirinka daugiau bhaktų negu įprastai. And that's the beauty of it. Ir tai yra visas šitas grožis. When you chant for a few days consistently, there's an energy happening. Kai jūs susirinkat ir kelias dienas iš eilės giedate kartu, susikaupia kažkokia energija. It is said that when you drop a pin, sakoma, kai nukrenta šratinukas, the sound of adata, the sound of the pin drop will travel 7 times around the world before it enters the universe. Sakoma, kad šitas garsas, segtuko garsas nukritęs ant žemės, 7 kartus keliauja aplinkui žemę prieš tai, kai jisai pasklinda į kosmosą. That's a scientific statement. Tai yra mokslinis teiginys. What to speak of us chanting for multiple days? O ką jau kalbėti apie mus, kurie gieda kelias dienas? It can only benefit ourselves and everyone in this world. Tai gali suteikti naudą tiek mums, tiek visam pasauliui. So I think we have it. We can all be getting ready for the festival. Taigi pasiruoškit visi festivaliui. There's an American saying. Yra toks amerikietiškas posakis. Be there or be square. Būkit čia arba būkit kaip? Arba būkit čia arba susipauk. Jo, čia neverčiama iš tikrųjų. Square. Ta prasme, būk, arba būk toksai, kaip sako, yra tas kitas žodis, screwed. Yeah. So everybody's invited. Please register. Taigi visus kviečiami, prašau, užsiregistruokit. And I really try to make this point here. Ir aš tikrai noriu pažymėti čia. You can register in any condition that you're in. Jūs galite užsiregistruoti bet kokiam sąlygom. For some people it is hard to maybe donate 60 euros. Galbūt kai kuriems žmonėms yra sunku paaukoti 60 eurų. Because those, we just try to cover the festival expenses. That's Mes tiesiog bandome padengti festivalio išlaidas ir tiek. But if you cannot do that, bet jeigu jūs negalite to padaryti, you can still come. Jūs vis tiek galite atvykti. Still attend the festival, get prasadam, everything. Vis tiek apsilankyti festivalį, gauti prasadą, viską. The minimum is just, we are just trying to cover the expenses. Tiesiog mes norime padengti pačias išlaidas, tai yra minimumas. But this should not be an obstacle to come and chant. Bet tai neturėtų būti kliūtis ateiti, atvykti ir giedoti kartu. I request everybody. Please join us. Prašau visų prisijungti prie mūsų. It will be in 2 weeks and it will be very powerful. Bus už 2 savaičių ir bus labai galingas įvykis. Shishi Nitai Gaura Sundara ki, Shila Prabhupada ki, Jai Hare Krishna Mahamantra ki, Jai Nitai Gaura Premanande Hari Hari. Mes suskviečiam šeštadienį, ten dar parašysim visiems, bet gal galėsim tada paderinti mikrofoną laikyti. Taip visas žodžius, supratau, kad ne taip paprastai. Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namine Shri Gaura Sundaraki Namo Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Devi
Krishna Paramansa Parivarika Chai Stotra Saptashishima Hidai Sipatidanta Swami Shri Prabhupada Ki Jai Krishna Paramansa Parivarika Chai Stotra Saptashishima Hidapati Siddhanta Saraswati Thakur Maharaj Ki Jai Shri Gokishoras Babaji Maharaj Ki Jai Shri Sachidananda Bhakti Thakur Ki Jai Jagannath Babaji Maharaj Ki Jai Shri Govardhan Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Shri Kadara Shivasari Gaura Bhaktarinda Ki Jai Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Jai Ram Ram Ki Jai Mai Ram Ki Jai Mai Ki Jai Bhakti Devdasi Maharani Ki Jai Hare Krishna Mahamantra Ki Jai Shri Nitai Gaura Sundara Ki Jai Jai Nitai Gaura Premalande Lord Sri Assembled Devotees Hare Krishna Lord Sri Assembled Devotees Lord Sri Assembled Devotees All glory to Shri Guru Granth Shri Namaste Narasimhaya Namaste Narasimhaya Namaste
Krišna. Šiandieną man reikia sakyti pranešimus kalbėti. Dėl Galidas stovi šalia pasislėpęs. Harė Krišna, so today I have to be giving announcements because the yoga window proposed hiding. Yra labai gražus posmas Šiva Puranais, jis sako Aradananam sarvišam Višnu Aradanam param tasmat parataram dievi tadiyanam samarčanam. So this is a very nice verse from Shiva Purana. Ir šitas posmas jis sako, kad iš visų garbinimo formų, pati aukščiausia garbinimo forma yra Višnu garbinimas. So this verse says that from all forms of worship, the highest one is which one? Vishnu worship, yeah. Bet netgi toliau Šiva kreipiasi į savo žmoną, jis sako dėlį, o deivę. And when Shiva is addressing his wife, he is saying, "Oh, Devi." Jis sako, netgi aukščiau už Višnu garbinimą yra viešpatės atsidavusių garbinimas. A higher one worshiping Vishnu is worshiping his devotees. Ir aš pagalvojau, kad iš tikrųjų mes per mažai dėkingumą arba pagarbos reiškime baktams, kurie atlieka tokias tylias tarnystės. And the way I see it, we lack to express gratitude to those devotees who do silent services, which are not so visible. Ta prasme, nes jie yra mūsų tie tylūs kariai arba nematomi kariai. There are silent warriors, or those invisible warriors, kurių dėka viskas iš tikrųjų čia ir vyksta ir tik tai dėl jų viskas yra. by whose grace everything is going on. Actually, everything we have is by their grace, mercy. Mes turime Kanai Krišnos paskaitą labai gražiai, jis paskaitė ir įkvėpė mus. We had a very nice and inspiring class by Kanai Krišna Prabhu. Galime visi padėkoti jam. We can all thank Ir tada yra mūsų tikrai nematomi kariai, tai yra virtuvės kariai. And we actually have our invisible warriors who are in the kitchen warriors. Jo, jie, kaip sako, jų dėka mes galime skaniai pavalgyti Krišnos prasado. By their grace we can taste very beautiful and tasty Krishna prasadam. Ir jiems yra ypatinga padėka. And we express our deep gratitude towards them. Šiandieną prasadą dievybių malonumai, Prabhupados malonumai ir visų mūsų susirinkusių malonumai gamino. For a pleasure of our Shishnata Gaura Sundara deities, for a pleasure of Srila Prabhupada and all the Gaura devotees, the prasadam was prepared by Doyle Govinda Prabhu ir jo komanda. Taip pat šitą šventę šiandienos fiestą Vaišas sponsoriavo Vraja Gopika ir jo šeima Renuka Suta kartu. Also today's feast was sponsored by Vraja Gopika Mataji and her family, Renuka Suta Prabhu and others. Vraja Gopikos tėvelis paliko kūną šią savaitę. Vraja Gopika's father left his body this week. Todėl mes paprašytume visų pasimelsti už tėvelės saugią kelionę. And we would like to ask you to pray for his
proper journey. Vradžiagopika labai brangi mūsų bendruomeniai. Vradžiagopika Mataji is very dear to our community. Taip pat ir Renuka Suta, jos vyras. Also her husband, Renuka Suta Prabhu. Todėl visi kartu sušaukiam Čia vėl noriu priminti, Kanai Krišna Prabhu jisai kvietė į Šventykla festivalį. Dar kartą primenam, kad prašom visus registruotis ir kviečiam visus dalyvauti. So now once more I would like to remind what Kanai Krišna Prabhu told you. He invited us all to the Šventykla festival. Please register. Festivalis, kaip jau minėjo, Kanai Krišna bus nuo 16 iki 18 dienos sausio. So as he already said, Kanai Krišna Prabhu said that festival will be from 16th to 18th of January. Ne kitą savaitgalį, o dar kitą Not savaitgalį. next weekend, but the weekend after the next one. Na ir dar paskutinė naujiena, tai turbūt jinai nemalonė, nėra tokia malonė. And another message which is not so fortunate, not so happy. Not so pleasant. Not so pleasant. Ta prasme, kad nežinau, kas dalyvavo paskutinius kelius savaitgalius sekmadieninėse programose, matėte, kokios didelės grūstės, spūstės buvo. Those who participated during the last weeks in Sunday program, I don't know if you noticed, Labai didelės we had grūstės. really huge traffic jams. Ir mums yra nepriimtina iš tikrųjų, kad net bhaktai, kurie dalyvauja sekmadieniniai programai, jie negali net ir atsisėsti, paragauti prasado. And it is unacceptable to us that those devotees who actually participate during the program, they cannot even have a seat to watch prasadam, take prasadam. Ir dėl to mes nusprendėme, kad mes esam priversti, iš tikrųjų, ir mes apgailestam, kad esame priversti riboti svečių skaičių mūsų sekmadieninėse programose. So we are really sorry to announce that unfortunately we will have to limit the number of guests in our Sunday programs. Ta mūsų riba, aišku, jinai bus tokia pakankamai plati, reiškia, kad tiesiog, kad užtektų vietos visiems bhaktams taip kompaktiškai susėsti. Of course, that limit will be quite open so that all of us can have just a little space for ourselves to sit and honor the prasadam. Mes iš tikrųjų galvojame, kad prasadas yra tikrai didžiulė mūsų misija. We really believe that prasadam distribution is a big part of our mission. Ir dėl to mes nedarom apribojimo, kad tik tie, kurie ateis į paskaitą arba ateis iki kažkurio tai laiko, gaus prasadam. We don't say that there is some time limit towards which you have to come in order to get it. Bet mes iš tikrųjų, kaip sako, norime nustatyti, kad tie, kurie ateina, kad jie galėtų atsisėsti ir paragauti prasadą atsisėdę, nestovėdami. But we want to establish the order that those who participate during the program, those devotees, at least they could get a seat and honor prasadam. Todėl gali būti tai, kad jūs ateisit pakankamai vėlai programai ir čia jau bus tiek daug žmonių, kad nebegalės ir susėsti ir jūsų paprašys ateiti kitą kartą. So it might happen that you may come too late for the program and you might be asked to come next time. Tai vat mes labai atsiprašom, dėl to laukiam pavasario. So we are really sorry and we're waiting for the spring to come. Kada mes galėsime ir lauke galbūt kažkam padalinti, o ypatingai laukiam, kada atsidarys mūsų nauja šventykla. Well, we're waiting for spring when we can distribute prasadam outside to more devotees, and we are eagerly waiting for our new temple to open. Jo, net tada mes galėsim priimti labai daug bhaktų, labai daug svečių. When we can accept a lot of guests, devotees and so on. Čia Govinda priminė, kad iš tikrųjų priimti prasadą, pagerbti prasadą sėdint yra Vaishnava kultūros dalis. And the Govinda Prabhu has just reminded that to honor prasadam while sitting is a very important part of Vaishnava culture etiquette. Tai va, tai čia ta mūsų liūdna žinia, tai jinai yra linksma žinia dėl to, kad jeigu jūs ateisit anksčiau į programą, tai jūs tikrai pateksit į bėdą. So this is both sad and happy news as well, because if you come for the time for the program, so in time for the program, you will be able to get prasadam and sit. Definitely. Yeah, definitely. Ja, tai va, tai ir dabar aišku,
kaip jau minėjau, atsidavimo tarnystė Krišnai, ar ne yra netgi brangesnė už patį Krišną, ar verta didesnio garbinimo už patį Krišną. And as I've already mentioned, that worshipping Krishna's devotees is even more elevated than worshipping Krishna himself. Tai va dėl to iš tikrųjų kviečiu visus dabar, kas galite padėti pasitarnauti, padėti padalinti prasadas, prasado, padėti sutvarkyti šventyklą, ypatingai virtuvę. So I'm really eagerly asking you, inviting you to take some part in serving, distributing prasadam, and after prasadam, well, cleaning the kitchen and the altar room and corridor. Jo, ir taip pat, jeigu kas, jūs galite paaukoti mūsų šventyklai, nes mūsų bendruomenė išsilaiko iš mūsų pačių paaukojimų. And of course, you can always donate to our temple because our temple is supported by donations. Jo, su Kešimata čia rinks paaukojimas, va. Jūs jau ją pažįstat. All of you know her, she will be collecting donations. Tai va, tai dabar tada prašom labai gražiai visi susėsti ir pagerbti prasado, kas gali padėti padalinti, tai prašom. So now we're asking you to sit very nicely, come closely, and those who can, please distribute prasadam. Galima atsisėti ir kitam kambarį. You can also sit in the other room. Mahaprasade Govinde, Nama Brahmani Vaishnave, Svalpa Punyavatam Rajam, Vishwasvanai Vajayate, Mahaprasadam ki. तो मेरा प्लान है इंडिया आने नहीं वो तो मैं